Praėjusiais metais šioje įstaigoje vienu metu slaugyti 156 ligoniai. Didėjant palaikomojo gydymo ir slaugos paslaugų poreikiui, šis skaičius kiek padidintas. Tačiau metu čia yra slaugomi 185 pacientai. Tačiau tai dar neriba. Pasibaigus dabar vykstantiems ligoninės vidaus remonto darbams, įstaigoje planuojama slaugyti apie 220 pacientų. Kad Panevėžyje palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninės svarbus objektas, įvertino ir joje pirmą kartą besilankantį miesto savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotoja Sandra Jakštienė. Įspūdžiai tik tai galima sakyti labai geri, kadangi matomas jau ir rezultatas, pritraukiamas tikrai nemažos ES investicijos, tai yra iš tikrųjų labai svarbu. Ne tik įstaigai, bet ir Panevėžio miestui. Pastaraisiais metais tiek darbuotojai, tiek pacientai turi prisitaikyti prie neįprastų sąlygų. Įstaigos vadovė šį laikotarpį vadina kapitaliniu remontu, kurį būtina baigti kuo skubiau. Jam pasibaigus bus atnaujinti bei kokybiškai slaugai pritaikyti visi 4 ligoninės aukštai, o tai svarbu ir ligonių patogumui, ir personalo darbui. Violeta Grigienė apgailestauja, jog šiuo metu ypač apsunkinti darbuotojai, kurie nors aplinkui nuolat kyla dulkės bei visur lydi. Triukšmas ligoniams privalo užtikrinti tinkamas sąlygas. Remonto darbai kažkaip tai įsitėse laike, truputėlį lietai juda, manyčiau, suprantu ir dėl rangovo kalties, ir dėl to, kad remontas vyksta kartu funkcionuojant įstaigai, bet mes tikrai labai džiaugiamės ir jūs patys matėt, kad pusantro aukšto yra tikrai šviesus, erdvus, gražus, pakeisti architektūrinės išdėstymas ir galima ligoniams būti mobiliais, judėti nevaikštantiems su funkcijomis lovomis ir su mobiliomis voniomis, pro išplatintas palatos duris, atnaujintomis grindimis vaikščioti, mokytis, judėti ir sportuoti ir patiems tiek pacientams būti jų artimiesiems ir tiek darbuotojams dirbti. Pasak miesto savivaldybės administracijos sveikatos skyriaus vedėjo Mindaugo Burbos, slaugos paslaugų poreikis Panevėžyje yra didesnis nei šiuo metu palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninė gali suteikti. Be to, ateityje jis turėtų dar didėti, todėl labai svarbu užtikrinti, kad ši įstaiga galėtų funkcionuoti visų pajėgumu. Panevėžio miesto slaugos ligoninė yra viena iš geriausiai ir gražiausiai veikiančių įstaigų, tačiau šiai dienai, kaip matėme apsilankimo metu, tai yra užsitęsusios problemos susijusios su įstaigos remonto darbais. Ir tai iš tikrųjų atrodo šiek tiek keistai iš pačių rangovų pusės, kad aplaidžiai žiūrima į pačius slaugos ligoninės gyventojus, nes tai iš tikrųjų sukelia problemų tiek pačios paslaugos kokybei, tiek pačios paslaugos teikimui. Vyksta remontas, viskas atrodo labai gerai, bet norėtųsi, kad iš tikrųjų remontą atliekantis žmonės dirbtų kur kas sparčiau, nes reikia įsisavinti projektinės lėšas ir tam laikas yra ribotas. Ir matom, kad iš tikrųjų darbų dar reikia nemažai atlikti. Ir, kaip ir sakė direktorė, jinai taip pat labai sunerimusi, ar statybininkai spės. Anksčiau buvo planuota, jog remonto darbai baigsis dar gegužę, tačiau jiems užsitęsus, pabaigos laikas nukeltas keliais mėnesiais vėliau. Kad viskas vyktų pagal planą, stebėti darbus pažadėjo ir miesto savivaldybės vadovai. Įstaigos vidaus atnaujinimo darbai turėtų būti baigti rugsėjo 30-ąją. Daugiau nei 70% remonto darbų finansuojama ES struktūrinių fondų lėšomis. Įstaigos vadovė Violeta Grigienė tikisi, jog baigus ligoninės vidaus renovaciją bus galima pradėti ir pastato išorės remontą.